Sveiki visi, dar vieną savaitę ir dar vieną savaitę basketų žurnalistas ir GO3 sport komentatorius Jonas Lekšas analizuoja krepšinį, kurio yra labai daug ir didžiausias dėmesys Eurolygai, bet bus ir vienas bus labai dominantis mūšis Lietuvoje, tad nieko nelaukdamas pradedu nuo ketvirtadienio rungtynių Eurolygos ir Kauno Žalgirio išvykos dar kartą į Belgradą, kuriame jie lankysis trečią kartą per porą mėnesių, tik šį kartą susitinka ne su vienu iš Serbijos klubo, su Tel Avivo Maccabiu, kuris šį sezoną glaudėsi būtent Belgrade ir reikia suprasti, su kokiu žvėriu dabar susitinka Kauno Žalgiris per paskutinius 5 turus. Tel Avivo Maccabis turėjo ryškiai geriausią puolimo reitingą visoje Eurolygoje. Vaidas Baldvinas turbūt kartu su Maiku Džeimsu per pastaruosius 2 mėnesius yra geriausi Eurolygos žaidėjai, visiškas dominavimas ir bus labai įdomu pamatyti Vaidą Baldviną prieš Andrėją Trinkjerį, kadangi būtent Baldvinas prie Andrėją Trinkjerį Müncheno Bayerne atsiskleidė kaip Eurolygos žvaigždė, tad pamatysime ketvirtadienį kuris kurį, bet nėra Tel Avivo Maccabis tik apie Vaidą Baldviną, yra ir Lorenzo Braunas, kuris per pertrauką išsigydė nugaros problemas ir atrodo artėja prie savo pikinės sportinės formos, taip pat yra Bonzi Kolsonas, kuris žaidžia labai stabilų ir solidų sezoną, na ir turbūt reikia išskirti ir Josh Anibau karjeros sezoną, jis žaidžia Tel Avivo Maccabi ir būtent Žalgirį jis debiutavo Eurolygoje, tai kalbant apie žalgiriečius, vis dar toli rusena viltis patekti į Eurolygos įkrintamasis, bet klysti praktiškai nebegalima, o mačio su Pirėjo Olimpiakos kažkiek grąžino į realybę, nors tame mače reikia pasakyti, kad Pirėjo Olimpiakos žaidė super gerai, žaidė kaip favoritai laimėti Eurolygą, tad man atrodo šitą savaitę geriau atsakys, kokioje padėtyje dabar yra Kauno Žalgiris, o vilčių teikia tai, kad Tel Avivo Maccabis nėra tokia sisteminė komanda kaip Pirėjo Olimpiakos, visą savo žaidimą grindžia aplink puolimą, skautingo prasme, manau, kad Andrėja Trinkjerį tikrai nustebins Odetą Katašą ir parodys naujovį, per kur galime bausti Tel Avivo Maccabi ir bus labai svarbu, kaip seksis stabdyti uraganinį Maccabio puolimą. Kitas dalykas, išvykos faktorius realiai neegzistuoja, kadangi jeigu viskas vyktų Menora Miftaki arenoje, tai tiesiog galėtume nuvykti ir iš karto grįžti atgal į Kauną, ten Žalgiris neturėtų šansų. Bet dabar viskas vyksta Belgrade prie uždarų durų, tad čia irgi vienas iš tų faktorių. Vis dėlto gale dienos galvoju, kad bus labai rezultatyvus mačas, kuris yra žinoma parankesnis Tel Avivo Maccabiui ir rezultatyvioje kovoje pergalį iškovos šeimininkų teisėmis žaidžiantis Maccabis. Tas pats vakaras, ketvirtadienis, Madrido Realas prieš Stambulo Fenerbahčę, šiandien, kai įrašinėjau, Šarūnas Jasikevičius švenčia savo 48-ąjį gimtadienį. Sveikinimai jam, bet geriausius sveikinimus gali paruošti tik tais auklėtiniai ir ketvirtadienį laukia labai svarbus mūšis prieš Šarui puikiai pažįstamą Madrido Realą, jis su Barsa praėjusius 3 sezonus nuolat kalėsi su karališkuoju klubu. Realas reikia pasakyti taip, pirmauja užtikrintai Eurolygoje, bet pastaruoju metu atrodo tiesiog laukia atkrintamųjų ir įjungęs lengvą režimą tiesiog eina per turą, praėjusią savaitę prieš Atėnų Panathinaikos patyrė pralaimėjimą ir namuose ir tikrai netrodo pastaruoju metu solidžiai. Tuo metu Stambulo Fenerbahčė iškovojo Turkijos taurę, praėjusią savaitę super rezultatyviose rungtynėse nugalėjo Vitorijos Baskonė, bet man vis dar yra sunku suprasti šitą Stambulo Fenerbahčę ir tai, kad Peršaras jau per kelis mėnesius nesugebėjo išmuštruoti savo auklėtinių gintis, praleidžiama vis dar labai daug taškų, tik dar kartą pasako, kad šita komanda nėra Šaro, vidurio palei yra stipriai atakuojami, perimetre taip pat gynėjai tik tais keli gali solidžiau gintis individualioje gynyboje, tad tikrai Fenerbahčė gynyba yra stipriai pažeidžiama, o žaisti tokį krepšinį atvirą su Madrido Realu, ypatingai Madride yra dažniausiai pražutinga, kartais turbūt ir neįmanoma laimėti puolimo rungtynių žaidžiant prieš šitą karališkąjį klubą ir manau, kad Šaras nors šiandien ir švenčia gimtadienį, bet ketvirtadienį dovanos neišpakuos, kuri labai būtų naudinga kovoje dėl namų pranašumo Eurolygos atkrintamosiose. Manau, kad Realas reabilituosis po praėjusios savaitės ir rezultatyvioje kovoje nugalės Stambulo Fenerbahčę. Į savaitgalį eisime rungtynėmis Milane, kur vietos Emporio Armani priims Belgrado Partizaną, na ir turbūt reikia pirmiausiai pakalbėti apie Armani, kuris vėl atrodo užkeiktas, dar vienas sezonas ir dar vienas nusivylimas, atrodo prieš pertrauką nugalėtas Madrido Realas, atsiranda pozityvas, atsiranda viltis patekti į kryptamasės, bet pertrauka baigėsi, vėl girdime naujienas apie sveikatos problemas Milano klube ir tada nuvyksta į Villeurbaną ir patiria pralaimėjimą, kuris labai stipriai
komplikuoja jų šansus dar kovoti dėl įkrintamųjų, vėl daug žaidėjų su sveikatos problemomis, kažkas iš jų turėtų jau grįžti penktadienio mačui, bet kol kas tikrai labai stipriai neįtikina ir dažnai labai sunku prognozuoti, kaip atrodys atskirą dieną Milano Emporio Armani. Tuo metu Partizanas atrodo pagaliau jungia rimtesnį režimą, aš jau sezono metu sakiau, kad tai yra vienas iš pretendentų į finalo ketvirtą, šiuo metu jie vis dar yra net ir už įkrintamųjų zonas, bet galvoju, kad finalinėje sezono stadijoje jie turėtų sprintuoti, nuostabios rungtynės buvo praėjusią savaitę prieš Stambulo Anadolu Efes. Aleksa Avramovičius tą vakarą atrodė kaip geriausias pasaulio žaidėjas, Dzekas Lidėjus žaidžia irgi labai stabiliai, Kevinas Panteris įeidinėja į formą, grįš ir Džeimsas Nanali, kuris yra žaidęs per savo karjerą ir Milane, tad manau, kad Belgrado Partizanas jungs žymiai aukštesnę pavarą, labai priklauso dar kaip atrodys Nikola Mirotičius, reikia nepamiršti, kad čia yra savotiškas jo derbis. Prieš sezoną jis jau buvo realiai pasirašęs sutartį su Belgrado Partizanu, bet ten politiniai dalykai įvyko ir Mirotičius negalėjo tiesiog atvykti į Belgradą, tad dabar Miro jau kitoje barikadų pusėje priims Belgrado Partizaną ir vis dėlto galiausiai prognozuoju pergalę Partizanų išvykoje. Nu ką, Eurolygos užtenka, bet savaitė dar nesibaigė ir labai smagiai žada užsibaigti Kaune. Kauno Žalgiris prieš Vilniaus rytą, kaip pasakai iš šių dviejų klubų pavadinimus, visada žinai, kad tai yra ypatingos rungtynės, kad ir koks tas derbis pastaraisiais metais bebūtų, bet galime prisiminti, kad jis tikrai atgyjo pernai, kuomet viskas tęsėsi iki paskutinių finalo rungtynių, paskutinės minutės. Šiemet vėl situacija kitokia, bet iš vienos pusės tai bus įdomu pamatyti, kaip Andrėja Trinkieri jausis šioje derbio atmosferoje. Panašu, kad ir Žalgirio arena bus sausakimšai užpildyta, na bet Vilniaus rytas, iškritęs iš čempionų lygos, dabar ruošiasi tik vienoms savaitėms rungtynėms, tad su Žalgiriu gali ramiai ruoštis. Žalgiris ir šias rungtynės atys kaip į eilinės reguliariojo sezono rungtynės ir rytas apskritai atrodo išretėjęs, praėjusią savaitę praktiškai beginėjų žaidė su Utenos komanda, Žibienas šiek tiek net jokingai slapstosi ir sako, kad nesakysime, kas iš mūsų traumuoti, kokios yra situacijos tų žaidėjų ir panašiai, bet kiekvienas treneris turi savo žaidimų, neaišku, kas žais Kaune iš Vilniaus ryto, bet akivaizdu, kad jiems reikia papildymo iš traumuotų žaidėjų, reikia, kad žaistų kažkas iš žaidėjų, reikia Markuso Fosterio, kad turėtų bent kažkokią galimybę mesti rimtesnį iššūkį Kauno Žalgiriui, dėl to atrodo, kad per daug problemų ryte, per daug atrodo ir psichologiškai paveikta komanda, nuo Kauno Žalgiris, nors ir žais po išvykos Belgrade, manau, kad turėtų užtikrinti, susitvarkyti su rytu ir iš kovos pergalę dviženklę taškų persvarą. Šią savaitę tiek, ačiū žiūrėjusiems, kas jau dažiūrėjo iki šitos akimirkos, tai būkit malonus, prenumeruokite mano kanalą, jeigu dar to nepadarėte, jeigu tai jau esate padarę, tai ir palaikinkite šalia to ir iki kitų kartų.